yra labai įdomus dalykas, kuris vyksta šiomis dienomis galbūt. Tai yra Trumpo akivaizdų suartėjimas su Rusija, su Putinu. Bet čia tai, ko turbūt labai daug kas iš patronų laukia. Aš nebejoju, tačiau aš iš karto pasakau, jog šiandien aš tikrai negaliu pasakyti nieko, kadangi mes visi laukiam pokalbio tarp, bent jau anonsuoto pokalbio tarp... Pirmadienį, ne? Kuris, nu, kuris mūsų laiku, aš spėjau, vyks naktį iš pirmadienį į antradienį. Mhm. Ir užplanuotas telefoninis pokalbis. Trumpo ir Putino? Trumpo ir Putino. Tačiau mes pamatėm visą eilę signalų, tai yra iš vienos, ką kalbėjom ankstesniai laidoje, kad iš vienos pusės Trumpas parodė Putinui didelį botagą, tai yra kaip, atsimti gištas, kaip atakuoja Lockheed Martino raketos Putino brandulinės pajėgas. Iš kitos pusės iš kart po to nuėjo meduolis. Mhm. Tai yra Trumpas iš pradžių... Tiesiog spaudos konferencijoje pašnekėjo, kad tas naftos karas tarp Saudo Arabijos ir Rusijos dėl naftos kainų, kuris iš esmės į minusą nuvarė jas, tai yra blogai. Paskui jisai pridūrė jau vėliau, kad tai yra blogai tame tarpe ir amerikiečiam, kas yra visiška teisybė. Iš tikrųjų, Amerikos šitiem skalūnų naftai dabar yra blogas laikas. Taip, nes savikaina didesnė negu kaina. Taip, yra tas reikalas. Ir jis, o paskui jisai pasakė, kad štai aš kalbėjausi su Saudais, ir Saudai sako, tie pasirengę sumažinti naftos gamybą 10, galbūt net 15 milijonų barelių, ir tu pasima gražinti kainas. Ir kad, sako, aš apie tai pasikalbėsiu su Putinu. Iš esmės jis parodė Putinui didelį meduolį, nes čia kur yra niuansas, kad taip, iš tikrųjų, Amerikos skalūnų naftos pramonė, tas kainų kritimas labai skausmingai veikia. Ir aišku, jie turi labai gerų lobistų, jie pasisamdė dabar savo vyriausių lobistų, tik ką buvusi Trumpo ekonomikos šitą sekretorių, ekonomikos ministrą, grubiai šnekant, kuris dirba jiems. Bet yra vienas niuansas. Pirma, net jeigu iš tikrųjų šitą skalūnų naftos bendrovės skalbtų bankrotą vieną po kitos, net jeigu jos visos bankrotuotų, Amerikos ekonomikai tai padarytų tam beros ar procentą, ar 1,5% nuostolį. Okay. Tai aišku, turint galvoje bendrą Amerikos ekonomikos dydį, tai yra dideli pinigai. Taip, bet... Tačiau santykinis, tai nėra katastrofa. Su šis skaičiais išsipiruoti yra nesąmonė. Jo, ypač turint galvoje, kad šiuo metu Trumpas mato 2 trilijonų šitą stimulo paketą, gelbėt visai štai epidemijos paveiktą ekonomiką, tai čia, žinai, pridėt toms įmonėms ten 100 milijardų, tai... Antras dalykas, ką gali padaryti Trumpas, kadangi dabar Amerikoje veikia iš esmės karo meto įstatymas, kas liečia pramonę ir ekonomiką visą. Taip. O jisai gali uždrausti naftos importą į Ameriką. Ir įpareigoti, iš esmės, Amerikos tokiu atveju visas verslas, visos įmonės turi pirkti amerikietišką naftą. Taip, taip. Už tą kainą, kurią amerikiečių naftininkai pastatytų. Mhm. Jis turi tam teisę, kaip prezidentas, ir aš manau, amerikiečiai iš toj situacijoje tą dalyką priimtų. Tai yra, eidamas šnekėti su Putinu, Trumpas turi galimybę pasakyti, nu, vova, nesusišnekėjom. Mhm. Tas ne, jisai nėra desperatiškai pozicijoje, jisai gali pasitraukti nuo stalo. O Putinas, mano supratimu, galimybių nelabai turi. Taip, jisai turi tą... rezervo fondą, ten 560 milijardų buvo. Labai greitai. Jo. Bet tas dalykas tirpsta šiuo laiku tokiais tempais, kad tu ilgai nepatrauksi. Tai apskritai šis visas mainstreamas vienbalsiai mano, kad Putinas, kai jis čia užsilojo ant mm-hmm. jo, save garbiančio mėlynkraujo šeiko, tai jis padarė absoliučiai debilišką klaidą ir dabar nėra kaip atsakyti. Žinai, aš tiesiog atmindamas tuos laikus, kada prezidentu buvo Reiganas, mm-hmm. kaip jisai susitarė su Saudais dėl naftos ir prispaudė Gorbačiovą. Mm-hmm. Ir turint galvoj, kaip Trumpas gerbia ir kažkur netgi kopijuoja Reigano politiką, mhm. o man kartu, bet tiesiog, ar tai negalėjo būti iš anksto su Saudais suderintas žaidimas? Antrieji ardėnai. Hmm? Antrieji ardėnai. Nu, galbūt.
Nes šiaip jau Saudom tai irgi turi skaudėti. Nes, o tai, kame reikalas. Tai blogai baigės. Saudai turi labai daug biudžetinių įsipareigojimų tiek savo, tiek visokiam kitiem arabam. Kadangi jie yra islamo saugotojai, ir, kaip sakam, arabiškiausi arabai iš visų arabų, jie visiems tiem, kurie neturi iš ko valgyti, jie duoda iš savo kasos. Ir tai, kad jų naftos išgavimo savikai nėra labai žema. Ir tiem, kas neturi valgyti, turi arabam visiems? Taip, taip. Ne vien arabam, musulmonam. Na taip, taip, taip. Jiem, iš esmės, tos naftos kainos irgi yra skausmingos. Jie eina irgi į minusą. Ir vat, kad jie taip drastiškai sužaidžia, tai vat tokia mintis yra, nu, gerai, tu, Saudai turi, kai sakoma, pirma, ir rezervų, ir jie turi tą rinkos pasitikėjimą, tai kad jiem tikrai skolins, jeigu kas. Visi supranta, kad jie turi iš ko išmokėti. Bet svarbiausia, jiem tai yra skausminga. Vat toksai sužaidimas, vat, man turbūt pirma mintis nuo to, žinai, what the fuck, kita buvo, o tai nėra sutarta, žinai, su Amerika. Nes iš esmės dabar Trumpas siūlo Putinui didelį, didelį meduolį. Klausimas už ką? Ko jam dabar iš to reikia? Šitą dujotekį į Vokietiją Trumpas ir pas nukirto jam. Su Vokietija, aš manau, Trumpas irgi nu, pats susišnekės. Nors jisai beje užvažiavo ant Vokietijos labai piktai. Kartu taip duodamas signalą Rusijai, kadangi pasakė, nu, vat, Rusija taip, bet jie buvo mūsų sąjungininkai prieš vokiečius. Nu, vokiečiai dabar geri, bet Rusijai buvo mūsų sąjungininkai, žinai. Mes su jais galim turėti kalbą. Tai čia maždaug, va, tu esi geras, geras, geras. O kas yra blogas? Blogas yra Kinija. Ir, žinai, aš tikrai netikiu, kad Putinas galėtų pasirašyti prieš Kiniją. Jie ten per daug turi sąsajų, galiausiai, na, jo paties tiek ekonominiai, tiek iš dalies ir kariniai pajėgumai yra netokie, kad su Kinija badytis, nebent branduliniais ginklais. Bet bent jau išlikti neutraliu. Nes Kinija, tarp kitko, daugybę kartų per pastarusius pro dešimtmečių, tais atvejais, kai nu, Rusijai reikėdavo lyšno balso jungtinių tautų saugumo taryboje, pasakydavo, o mes siau nesikišam siau. Susilaikom balsuodami. Smulkmena, bet skausminga būdavo Rusija. Ne vieną kartą. Juk Rymo, jie irgi nepripažino kiniečiai. O čia Rusijai buvo labai svarbus reikalas. Tai iš esmės, žinai, nuklausyk, Vovo, mes atstatom tau naftos kainas į 35, kokius ar kiek tau, 42, reikia dvarkui, $40 tau atstatom naftos kainą. Bet kai, jeigu pas mus prasidės santykių aiškinimas su Kinija, tu pasakysi, kad Rusija prašo abi pusės susitarti, laikyti sveiko proto, atsisakyti neapgalvotų veiksmų ir kitų dalykų. Ja. Ir to pabaigsi klausimą. Sako, aš nežinau, ar tai bus, bet man, sako, man, labai, man čia labai įdomu, nes aš kažkodėl tai galvoju, jog čia atėjo labai rimtas derybinis momentas tarp Rusijos, tarp Kinijos ir tarp Amerikos. Va žiūrėsim, kas bus. Tiesa, neatmetu galimybės, kad ir nieko neįvyks.